Sveiki dar kartą gerbiama pavaduotoja. Raimonda Zaborė dar kartą jums skambina dėl informacijos visuomeniai apie maistą. Sakėt, už pusvalandžio bus informacija. Žinot, aš jums visą viešų ryšių specialistą ir jūs galite paklausti, kada tikrai. Kada išėjus pranešimas apie produktus? Kad jūs išgirstumėt ne tik iš manęs. Sveiki. Sveiki. Labą dieną. Jūs, kaip suprantu, klausimas yra apie tyrimą, ar ne, maisto klastotės. Apie maisto produktus, kurie buvo parduodami tinkluose, kuriuos pirko žmonės ir kurie visiškai nieko nežino. Nei kuriuose tinkluose, nei koks maistas, nei kiek jie jo nusipirkė. Ir kiek jo gražinti, ir jeigu jie jo dar nesuvalgė. Taip, tai šiaip jau šiuo metu visi produktai iš rinkos yra pašalinti, apribota, ir šiuo metu jos tikrai ten nėra. Bet dabar mes turėsim papildomos tokios informacijos, kurią išleisim, bet prieš tai mes turim susidaryti su prokuroru ir policija. Tai kai gausim tik iš jų žinių, iš karto tikrai išplatinsime spaudai. Pavaduotoja sakė, 12 valandą mes su ja kalbėjome, visuomenė laukia žinių, jinai sakė, kad už pusvalandžio bus paskelbta. Jūsų pranešimas yra gegužės 29 dieną. Pranešime kriminalinės žvalgybos pareigūnai kalba apie 1000, kaip sakoma, fūrų, galbūt toks kiekis maisto, jūs kalbat apie 36 tonas. Dviprasmiška situacija, ir jeigu jūs kalbate, kad jūs išėmėte 36 tonas iš prekybos, tai yra vienas dalykas, ir kokį kiekį jūs išėmėte iš prekybos, kitas dalykas apie tai, ką kalba kriminalinės žvalgybos pareigūnai, ir jūs sakote, jūs derinate veiksmus. Bet jūsų pranešime nėra nei vieno žodžio, kokie tai maisto produktai. Taip, žinote, tai aš kaip ir minėjau, šitą informaciją yra ruošiama platesnė ir kai tik gausim iš prokuroro leidimą, ją viešinti mes ją tikrai dėsime, bet kaip ir minėjau, kadangi tyrimas vis dar vyksta, patikrinimai vis dar vyksta, tai ta informacija nuolat kinta. O kitas dalykas, tie dideli kiekiai, tai kuriuos jūs kalbate, yra sulaikyti ir jie yra sandėliuose, kitose prekybos vietose, o ne prekybos, atsiprašau, laikymo vietose. O parduotuvėse šiuo metu yra ne tik, kad informuoti visi susiję subjektai išsiimti tą produkciją, ji yra ir sulaikyta, ir šiuo metu fiksuojama tiesiog pildoma informacija. Tai pats vartotojas šiandieną tikrai negali patekti. Šiandieną ne, bet jūs sakote, kad negali patekti. Bet kiek yra patekę pas vartotojus šiandien dienai? Jūs irgi negalite pasakyti, lygiai taip pat jūs ir negalite pasakyti, kiek tos produkcijos yra išprekiauta. Ir nuo 29 dienos, šiandien birželio 1, tyrimas vyko ilgai, kaip praneša kriminalinės žvalgybos pareigūnai, žmonės pirko tą maistą ir jūs dabar dar sakote, kad jūs derinate informaciją. Taip, teisingai. Tai žinokit, mes tik sulauksim ir iškart išplatinsim. Tai daugiau žinokit... Kada tas yra, kai tik ir iš karto? Jūs esate valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba. Žmonės nežino, ką jie perka parduotuvėse ir ką jie yra pakuotėse nusipirkę ir laiko namuose. Ir galbūt šiuo metu vaikai vartoja sultis, čipsus, nežinau, mėsą... Ir dar kažkas, ir nebūtinai vaikai. Bet jūs vis tiek slepiat informaciją. Ne, mes tos neslepiam, aš kaip ir minėjau, ją pasidalinsime, o jeigu žmonės ar vartotojai įtaria, kad maisto produktas gali būti nesaugus, jam kelia bejonių, jo kokybė jis tiesiog jau turėtų nevartoti. Arba gražinti... Žinote, mes kaip visuomenės atstovai ir žurnalistai, mes įtariame, kad ne tik apie produktus, bet mes vis dėlto dar vis įtariame apie maisto veterinarijos tarnybos nelabai kokybišką darbą.
Tai yra labai rimti kaltinimai ir jūs visuomet galite kreiptis į teisės institucijas, o mes savo ruoštų, kaip ir minėjau, suderintą informaciją su prokuratūra bei policija, atskleisime, išsiųsime, informuosime visuomenę. Supratau, o maisto veterinarijos tarnyba vis dėlto kreipsis į prokuratūrą dėl viešo intereso gynimo? Kieno? Viešo intereso gynimo. Mes neturime šiuo metu tokios patirtiško. Supratau. Viskas aišku, tai kada tas bus, kai tik tai, taip ir iškart, kada bus pranešimas spaudai? Nebūtų pasitikti, žinoti, priklauso nuo prokuroro ir policijos vykdymo viešininkas. Koks prokuroras kuruoja šitą bylą? Aš šiuo metu tikrai negaliu šitos informacijos pasakyti, ir be to jis tai kalbėjo šioje spaudos konferencijoje, tai nėra be to jis ten nebuvo bet, prokuroras, ten buvo kriminalinės žvalgybos vadas, o aš kalbu apie prokurorą. Ir prokuroras. Taip ir prokuroras, kartu kalbėjo bei mūsų pavaduotoja. Žiūrėkite, tikrai jau nebegaliu daugiau kalbėti, turiu bėgti ir tikrai gavę pirmą informaciją, kurią galime viešinti, mes ją tikrai dėsim ir kiek galėsim, kiek informuosim visuomenę. Ačiū labai Jums už interviu. Ačiū. Viso geriausio, mes irgi informuosim visuomenę visą. Iki. Labą dieną. Turbūt paskambinom VMVT pavaduotojai direktorius, taip? Taip. Skambina dar kartą Jums Raimonda Zaborė. Aš tik įžengus į tarnybą pasidomėjau iš karto savo specialistų, ant jų stalų yra ruošiama informacija apie produktus ir apie subjektus ir ta informacija bus paskelbta netrukus viešai, bet jinai turi būti suderinta prieš tai su prokuroru. Supratau. Tai žodžiu, iš principo iki tol, kol bus suderinta su prokuroru, na, sakykim, darykim prielaidą, kad tai bus dar kokiam, iki kokio pirmadienio, antradienio. Tai bus geriausia atveju per pusvalandį. Aha, per pusvalandį ir bus pateikta jūsų puslapyje ir įspaudė. Taip, taip, mūsų puslapyje bus pateikta iš karto, tik tai gaunam suderinimą iš karto, nes aš mačiau paruoštą visą informaciją ant lapo jau balta. Supratau, ir toje informacijoje bus ne tik produktai, bet ir prekybos centrai? Aš žinokit, tiesiog dėl to, kad dirbu dar ir kitus darbus, nes tai kontroliuoju, ką dirba mano specialistai, tai aš taip tikiuosi, aš neskaičiau detaliai, bet aš tikiuosi, kad taip, nes tikiuosi yra toksai. Sakykit, prašau, dar toks vienas klausimas, kurį, nes tų klausimų yra daugiau, bet toks klausimas apie tai laikotarpis, nuo kada iki kada žmonės turbūt pirko tos produktus, jums žinomas? Ir nes dabar jūsų... Konkrečiai man tai tikrai nežinomas, nes, nu, aš kaip ir sakiau, aš žinau, bet detalių nežinau. Žinau, kad toks faktas yra atsitikęs, bet tokių detalių, kurių jūs klausėt, aš nežinau. Žinau ten, kad kažkiek tai ir galbūt yra nustatyta, kiek laiko pat produktas buvo parduodamas kaip praterminuotas. Bet tyrimą atliko kriminalinė policija ir, kaip suprantu, atliko ne vienerius metus, tai manau, kad jie iš tų klausimų tikrai turbūt galėtų atsakyti jums. Jeigu mes turbūt savo informaciją tikrai žinotės neteiksim, nes mums greičiausiai tai nėra žinoma. O viešoj erdvėj, kai kriminalinės žvalgybos vadas pranešė apie tai, kad produktų kiekis gali siekti, pavyzdžiui, tūkstantį, kitaip sakant, fūrų, ar ne? Tūkstančius fūrų, tai reiškia, skaičiuojant, tai yra apie 30, dėkim, apie 30 tūkstančių tonų. Klausimas jums kaip veterinarijos, maisto veterinarijos tarnybos atstoviai. Jūs teigiate šalia tą informaciją, kad yra 36 tonos. Mes šiandien tiek esame sustabdę, mes negalim daugiau sakyti to, ko mes nežinom tiksliai. Mes esame uždraudę ir sustabdę. Dalis yra su uždraustų, kur dar vyksta nebūtas tyrimas, yra sustabdimas. Tai va, tai, kad tuos 35 tonus mes ir pasisakome. Bet aš ir taip tyrimas vyksta, tai jeigu kriminalinė policija pasakė, kad tai nekalba apie tūkstantis, fūrų, tai galbūt jie gali pagrįsti, kad, nu, kažkokį... Tai be abejo, jeigu jie taip sako, jie gali pagrįsti, bet mes grįžkim prie šiuo atveju prie visuomenės.
Ir jūs, sakykime, paruošit per pusvalandį, pateiksit informaciją ir savo puslapį ir taip toliau. Žmonės be abejo jūsų puslapį tikrai ne kasdien naršo ir ne kasdien mato tą informaciją. Bet nu, galų gale mes esam ir visuomenininkai, ir žurnalistai tam, kad mes padėtumėm jiems susigaudyti šitoj situacijai. Bet klausimas yra toksai, ar maisto veterinarijos tarnyba, kuri padeda šiuo atveju, sakykime, tyrime kriminalinės žvalgybos ar ne pareigūnų ir prokuratūros, klausimas yra toksai, o jūs kaip tarnyba atskirai nesikreipsite dėl viešo intereso gynimo šiuo atveju, nes tai, kad kriminalinė žvalgyba atlieka tyrimus, tai nu, dokumentų klastojimas ir taip toliau. Bet mes kaip tik vakar kalbėjom su diplomuotu mokslų daktaru veterinarijus, kuris kalbėjo apie tai, kad maistiniai priedai, kurie yra dedami į produktus ir pagal tam tikras technologijas, ar ne, pasibaigus galiojimo terminui, jie virsta į kancerogenines medžiagas. Mes tai matom kaip situacija, kuri yra visuotinai pavojingas būdas, nes kriminalinės žvalgybos pareigūnų pranešime kalbama apie 70 prekybos centrų. Ir šiuo atveju mums iškilo klausimas konkretus apie tai, kad yra teisės aktai, kurie numato, kad atsivežus pavyzdžiui pusę kiaulės iš kažkurios tai valstybės, ir ją išpjausčius šią, produktas patampa lietuvišku. Ar taip? Čia klausimas ar kilmė. Ar taip? Bet kilmė visą laiką yra nurodoma. Yra tik tai uždedama, kas atliko informaciją, kas atliko vienus ar kitokius veiksmus, ar kad jisai išpjausti, ar kad jisai pagamino. Ar tikrai? Ant šviežios kiaulienos jūs kilmę rasite tikrai. O ne šviežios, pavyzdžiui, šaldytos? Šaldytos tokia ta pati šviežia. Net ir dešra sudėtyje, jeigu yra daugiau negu 50%, bet jūs dabar jau manęs klausinėte detalių, aš turėčiau... Taip, detalių, apie maistą, taip. Žinokit, būtų labai gerai, kad jūs surašytumėte atsakymus, aš pavyzdžiui specialistam tie, kurie išmano ženklinimą ir aš jūsų nesuklaidinčiau. Dėl to, kad aš esu daugiau dabar vadybininkas, negu kad, sakykime, profesinių žinių turėtojas, tikslių, nes teisės aktai ir keitėsi. Bet aš tiesiog, nu, va dabar iš savo atminties, tarkim, nes šviežioj mėsoj tikrai kilmė turi būti nurodoma, dešroje, jeigu daugiau negu 50% yra panaudota, taip pat turi būti nurodyta kilmė. Nesvarbu, kad pagamino Lietuvos gamintojas, bet norint gauti tikslius atsakymus ir neklaidinti vartotojus, tai tikrai iš jūsų būtų labai etiška užduoti klausimus raštu, kuriuos mums mes pateiksim atsakymus. Supratau. Paskutinis klausimas. Teiginiuose iš viešos erdvės tiek VMBT, tiek ir kriminalinės žvalgybos pareigūnai teigia, kad šie produktai nebuvo, šiais produktais nebuvo prekiaujama didžiuosiuose prekybos centruose. Tikrai aš to klausiau irgi, man irgi buvo pasitikinta, kad ne, kad didžiuose pagrindiniuose tinkluose nebuvo prekiaujama, ir dėl to labai apsidžiaugiau, kad vis dėlto savo kontrolės sistema šituose didžiuose prekybos centruose veikia puikiai. Turiu klausimą, kas jūsų žiniom ir yra tie didieji prekybos centrai? Tai tikrai suprantam turbūt vienodai, kas yra Lietuvoje didieji prekybos centrai arba tinklai. Turbūt ne, nes pagal regionus yra skirtingai. O kokius prekybos tinklus mes galime rasti visos regionuose? Pavyzdžiui, sale prekybos tinklą galima parduotuvės rasti tik turbūt Vilniuje ir aplink Vilnių, ar ne? Bet jisai turbūt ir nėra didžiausias dėl tos priežasties. Tai, bet vat, o kaip, vat čia vat ir yra tas klausimas, sakykim, dėl... Jūs turėkite kantrybę tiesiog, vat jūs mane dabar kamantinėjate ir jūs mane prašote informacijos. Gerai, aš tada konkretizuosiu klausimą. Nebe konkretizuoti klausimą, jūs taip pat pamatysite mūsų informacinėje sistemoje, mūsų puslapyje pranešimą. Taip, aplinkos komitete, didžiųjų prekybos tinklų atstovė Rūta Vainienė,
Taip pat ir kiti Seimo nariai inicijavo prekybą pasibaigusių galiojimo terminų arba pratestų terminų teisės aktus, kad tai būtų įteisinta ir kad tai būtų galima daryti. Tai vat ir klausimas. Ir jūs kaip tarnyba, turbūt kaip sakot, kaip, nu, kaip vadovaujantis asmuo, tikrai rašėte pastabas į tuos teisės aktus, į projektus, ar ne? Mums klausimas yra toksai, ar tai kažkodėl, sakykime, stebint situaciją ir vėlgi visuomenininkams, kurie mes dalyvaujam teisėkūroje, ar ne, mums iškyla klausimas, ar tai gali būti susiję ir pagal visą tą svarstymą tų teisės aktų, panašu, kad ir buvo siekiama tai daryti, nes niekaip nėra suvokiama, kad vėlgi kalbant... Siekiama ką daryti, patiksinkit, siekiama ką daryti? Pratesti galiojimo terminus produktų. Kaip dabar siejat va, šitą atvejį su tuo, su ta iniciatyva? Tai, žinot, tegul, sakykim, kad ar tai būtų sąmokslo teorija ar ne, bet šiaip teisės aktai tokio pobūdžio keistai atrodo, todėl kad vėlgi kalbant ir, sakykim, su diplomuotais mokslų daktarais ar ne veterinarijos ir yra kalbama apie tai, kad tam tikri priedai gali virsti kancerogenais. Tai reiškia mūsų... Tie mokslo daktarai pasislėpė yra ir kodėl jie neišlenda į dienos šviesą, kai apie tai yra kalbama. Nes šiuo metu joks teisės aktas nėra priimtas ir šiuo metu yra tik tai kalbama. Ir kuo mūsų mokslo daktarai... Svarstoma komitetuose Seimo. Už kitų išsivysčiusių šalių mokslo daktarus. Jeigu pasižiūrėsite kitas šalis, kitose šalyse tokia praktika yra ir ypatingai maisto pasaulinės krizės šviesoje. Tai reiškia, tai čia ir yra ta praktika, kurią mes dabar turim. Jūs maišat labai du skirtingus dalykus. Viena praktika yra tada, kada vartotojas gali per trumpą, dabar, ne, po pasibaigus realizacijos termino, apie ką šneka ekonomikos inovacijų ministerija, kada galima parduoti produktą tik pasibaigus jam galiojimui, geriausias iki paženklintas produktas, tai yra nėra greitai gendantis produktai, nemaišykit, tai ne pienas, ne kefiras, ne grietinė ir ne kažkas, tai yra makaronai kopas. Ir kalbama... Vakuminiai terminą, žuvis, galima, vakumose, mėsa, dešros... Tikrai apie šitus produktus tik kalba neina. Va, noriu ką pasakyti, čia esminis skirtumas tarp šitų dviejų dalykų, kai vartotojas yra apgaudinėjamas ir jam nesuteikiama teisė rinktis. Pirmuoju atveju, kai šnekama apie teisės aktą, vartotojas turi būti apie tai informuotas labai aiškiai, ryškia kažkokia tai žinutė arba ženklinimu ir jis tai sprendžia, ar jam pirkti už mažesnę kainą makaronus, kurių vakar pasibaigė realizacijos terminas. Šiuo atveju žmonės buvo mulkinami, kas yra netleidžiama, siekiant finansinės naudos, tai yra klastojamas produktų. Taigi nemaišykim dviejų. Visuotinai visuomeniai pavojingų būdų. Čia jau kiti klausimai. Taip, čia yra nusikalstama veika. Ir mano žiniomis, tie žmonės yra tam tikrose vietose, kurie daroma. Tai yra netleistina, tai yra žmogaus apgaudinėjimas. Mhm. Va, tai yra laikymas visos visuomenės kvailiais. Tai bet ar mažas pajamas gaunantis asmenys, kurie maitinasi ir to pačio maisto banko maistu, ar ne? Nu, sakykime, jisai ir gali būti ir sušaldomas prieš, sakykime, pasibaigiant galiojimo terminą ir taip toliau. Bet... O jūs to nedarote namuose, ar nesusišaldėte, sakykime, paukštienos arba ten kiaulienos? Žinot, mes esam tie visuomenininkai, kurie seniai žinom ir nepasitikim tarp kitko maisto ir veterinarijos tarnybą ir labai motyvuotai. Tai mes trumpinam grandinės ir mes turim tik tai tą maistą, iš kurio gaminam ir šiaip labai retai apsipirkinėjam prekybos centruose. Mes ir duoną patys kepam. Tai čia tiesiog tokia grupė žmonių, kurie siekia valgyti maistą be priedų ir pirkti jį
iš ūkininkų, kurie nededa priedų. Ta prasme, grynus produktus, iš kurių mes gaminam maistą. Ne visi turi tokią galimybę. Aš visai nusipirksiu makaronus, kurie pasibaigė vakar geriausiai iki terminą. Tikrai nusipirksiu. Jo, bet mes gaminamės patys makaronus. Bet čia ne tame esmė. Mes kalbam apie žmonės, kurie iš tikrųjų gyvena miestuose, didžiosiuose miestuose ir nebūtinai turi galimybę gamintis maistą ir galbūt ir net dėl laiko stokos, ar ne? Bet kalbant apie teisės aktus ir maisto veterinarijos tarnyba tikrai neatlieka tyrimų viso maisto, kuris galimai, sakykim, pratesiamas galiojimo terminas ar išparduodamas ir kaip, kas darosi su tuo maistu, nežiūrint į kvapą, vaizdą, tai, ką žmogus gali pamatyti tik savo akim ir užuosti savo uoslę. Kaip jūs tame teisės akte, kai sakote, kad pasaulyje trūksta maisto, kaip jūs prisiimate atsakomybę ir tyrimus ir kontrolę, būtent jeigu... Atsakomybę prisiima už maisto produktų pardavimą pirmiausia subjektą. Jisai nusprendė, ar jam parduoti produktą, ar neparduoti. Bet šiandien mes nekalbame apie produktus, kuriems pasibaigė geriausiai tik į terminą, tai kad dar tokio leidimo nėra. Kai bus toks leidimas, tada galėsim kalbėtis, ką mes tuo klausimu darysime. Tai jūs kaip šitos... Mes tokių produktų mes tikrai dabar neturime, nes nėra tokio poreikio, nes šitie produktai yra vienaip arba kitaip. Tai jūs kaip šitos tarnybos atstovė daugiau pritarėte, nei nepritarėte šiam teisės aktui? Kuriam? Dėl maisto galiojimo terminų pratesimo. Pasakykit man, apie kokį teisės aktą kalbame. Apie tą, kuris dabar yra svarstomas komitetas. O kaip jūs vadinasi tas teisės aktas? Aš jo nemačiau. Mes kalbame kol kas apie idėją. Ne, jis svarstomas jau aplinkos komitete buvo, kaip aš jums ir sakiau, ir su atstovė, ir lobistė Rūta Vainienė. Akto aš nemačiau. Aš mačiau projektus. Tai mes ir kalbam apie projektą, kai jie patampa projektai teisės aktais. Jie nesivaidina pasibaigusio produkto projektų. Tai yra atskiri projektai, tai yra arba maisto įstatymas, arba mažmenės prekybos taisyklės, bet jų projektai vakar buvo vienokie, šiandien galbūt yra kitokie. Naujausios versijos aš nemačiau ir komentuoti mogai. Supratau. Ačiū Jums labai už interviu ir gražios dienos ir ačiū už sugaištą laiką. Viso geriausio, laukiam iš Jūsų naujienų.